Labą dieną. Šios dienos mūsų pamokėlės tema – susidraugauti su savimi. Išsiaiškinsime, kaip supratimas, kad bręsti, padeda teigiamai žvelgti į brendimo pokyčius. Senovės išmintis byloja. Kiekvienas, kuris keičiasi, išgyvena liūdesį ir nerimą. Antuanas de Saint-Exupéry. Paklausykime istorijų. Tėvo pamoka sūnui. Vienas valstietis turėjo neklaužado sūnų, tad sumanė jį pamokyti. Kieme pastatė stulpą, ir po kiekvieno blogo sūnaus poelgio įkaldavo į jį vinį. Netrukus ant stulpo neliko tuščios vietos. Tiek daug buvo prikalta vinių. Išvidęs vinimis nusėtą stulpą, berniukas nustebo. Tai paskatino jį geriau elgtis. Tada po kiekvieno gero sūnaus poelgio tėvas ištraukdavo po vinį. Išaušo diena, kai reikėjo ištraukti paskutinį vinį. Berniukas pravirko. Kodėl tu verki, paklausė tėvas. Juk vinių nebėra. Vinių nebėra, tačiau skylutės liko. Atsakė berniukas. Atsakykite, kas padėjo berniukui suprasti, kad elgiasi netinkamai? Paklausykime dar. Valia suteikia žmogui galimybę gyventi pakilnesnį gyvenimą. Siekti kilnesnių tikslų ir idealų. Kurti save ir tobulėti. Pagrindinis valingo žmogaus bruožas yra ne aš noriu, o aš privalau. Valia glaudžiai susijusi su žmogaus charakterio savybėmis. Netarpiškai sąveikauja su žmogaus pažintine veikla, mąstymu, suvokimu, atmintimi ir kalba. Be šių savybių žmogus negalėtų sąmoningai veikti. Brandi, doroviškai išauklėta valia – tai pirmiausia protinga valia. Labai glaudus yra valios, emocijų ir jausmų ryšys. Kai jis yra, sukuriamas ir palaikomas emocinis žvalumas. Optimistinė nuotaika, lengviau kontroliuoti ir valdyti emocijas bei jausmus. Valia yra ypatinga žmogaus aktyvumo forma. Ji padeda įgyvendinti siekius ir lūkesčius. Valia pasižymi ir stabdančia jėga. Siekdamas tikslo, žmogus dažnai turi ko nors atsisakyti, slopinti polinkius, aistras ar potraukius, blaškančius ar trukdančius prasmingai gyventi ir elgtis. Šiuo požiūriu valia atlieka svarbią vidinės savireguliacijos funkciją. Taigi valingam žmogui būdingas gebėjimas susilaikyti nuo nepageidaujamo, kartais ir žalingo aktyvumo. Neatsitiktinai sakoma, kad svarbiausia žmogui turėti gerus stabdžius. Atsakykite, kodėl svarbu ugdyti valią? Taigi,
Svarbiausi charakterio bruožai susiję su valia. Mes negimstame savarankiški, ryžtingi, atsakingi, bet tokie ilgainiui tampame. Pirmiausia, turime įvertinti savo asmenybės bruožus, savikritiškai apmąstyti, išanalizuoti ir nuspręsti, ko verti mūsų veiksmai, jų motyvai, išsiaiškinti, kas trukdo tobulėti. Be to, svarbu ryžtingai kovoti su savo trūkumais, ugdyti teigiamas savybes, formuoti charakterį. Dar valingesni tapsite tada, kai pradėsite sąmoningai kontroliuoti savo emocijas ir elgesį. Nepamirškite, kad pradedant naują veiklą reikia daug pastangų ir valios. Ugdydamiesi valią, jūs įgysite pasitikėjimą savimi. O pasitikėjimas savimi itin stipri jėga, žadinanti iniciatyvumą, kūrybiškumą, gebėjimą veikti savarankiškai ir atsakingai. Pamąstykime, kas yra valia. Kaip valia padeda laikytis savo įsitikinimu. Kaip suvaldyti emocijas, kurių sukelia pokyčiai. Kodėl suvokimas, kad bręstate, padeda teigiamai žvelgti į brendimo pokyčius. Ačiū už pamąstymus. Mokiniai, šios dienos pamokėlė baigta. Nepamirškite atlikti užduočių. Sėkmės darbuojantis ir iki pasimatymo.